nebėra to širdį užkariauja Alfredas. Manau, kad jie nuo pat pradžių žinojo, kad jis serga. Alfredo tėvas paprašo Violetą jį palikti, vardant jų šeimos garbės. Jos dienos suskaičiuotos ir jį tiesiog neria stačia galva į vakarėlius, į meilės romanus ir jį tiesiog savęs visiškai netaupydama gyveno gyvenimu. Kai Alfredo supranta, kas buvo padaryta, dėja jau būna per vėlų. Yeah.